Sveiki, esu Emilija. Gitaros ir vokalo akademiją pasirinkau, nes turėjau didelį norą išmokti groti gitarą. Tačiau tuo metu net neįtariau, jog išugdysiu tokį didelį norą tobulėti bei norą įgyti naujų žinių. Taip pat net negalvojau, jog mokėsiu groti klavišais ar ukulėlę ir kad pasirinksiu vokalo programą, ties kuria labai daug dirbsiu. Per 4 metus pasiekiau pakankamai daug, bei įgijau labai daug žinių, kurios praverčia man dabar kuriant projektinius darbus. Tačiau suprantu, jog visada yra kur tobulėti ir labai noriu išmokti daugiau, todėl pasirinkau šią programą, nes tikiuosi, jog įgytos naujos žinios pravers ateityje, kad gauta informacija bei įgūdis pagerins mano projektinių darbų kokybę, bei jog paįvairins mano darbus. Todėl su dideliu noru ir pasiryžimu dirbti žengiu į naują programą.